Laidą remia Meistro namai. Tai sakai, nu gerai, nu tu... Jeigu aš nebūčiau didvyris, tai tegul mane smerkia, aš okei. Taip, bet aš dėl to tau sakau, kad tais rusais, kurie dabar yra bėgėte Europą, tada aš dėl to, aš, nu žiūrėk, aš neturiu va, tokių, nu žinai, egzaltuotų reikalavimų, kad davai visi einat prie šautuvo ir ten su kepūrę ir frontą. Tars, man iš jų, nu, jie jau čia yra, pradėk, jie jau išbėgo. Tai reiškia, kad režimas jų nepanaudos. Viens, fine, bet tada padarom, kad nepanaudotų čia. Jeigu liks šūdo vietoje, bus skurdė, neturės darbo, juos panaudos. Tu to nenori. Tai jeigu jie kažką daro, tegul kažką daro, Andrius Kubilius ir Rasa Juknevičius, čia yra teisus. Kad jeigu jau kažkas, jeigu jau jie čia yra, tai, aš tai viliuosi, davai kad bent jau neleiskit tai... jų išnaudoti. Tai... Nes Andriu, algi atsipašau, žiūrėk, ta viltis, pats faktas, kad jie pabėgo, tai nėra lengva. Aš pažįstu žmogų, kuris atvažiavo prasidėjus karui, atvažiavo iš Turkijos į Lietuvą,